Europos žmogaus teisų teismui priėmus sprendimą, kuriuo nustatomas Europos žmogaus teisų konvencijos pažeidimas, ta valstybė, tai yra valstybė atsakovė, privalo šio sprendimo laikytis, kai tik jis tampa galutinis. Ji privalo jį vykdyti. Siekiant prižiūrėti šios valstybės atsakovės pareigos vykdymą, galutinis teismo sprendimas perdodamas ministrų komitetui, kurį sudaro atstovai iš kiekvienos Europos tarybos valstybės narės. Ši komiteto priežiūra parodo jungtinę visų valstybių narių atsakomybę už tinkamą teismo sprendimų vykdymą. Ko tikimas iš valstybės atsakovės? Pagrindinė priemonė yra tam tikros pinigų sumos, kurią teismas priteisa kaip teisingą atlyginimą, sumokėjimas pareiškėjui. Ši suma skiriama siekiant atlyginti patirtą neturtinę ar turtinę žalą ir išlaidas, kurias pareiškėjas patyrė pateikdamas savo skundą teismui. Vis dėlto, valstybės atsakovės institucijos dažnai raginamos imtis kitų priemonių pareiškėjo atžvilgių tam, kad patirtų pažeidimų pasekmės būtų panaikintos. Pavyzdžiui, tai gali apimti neteisingai išnagrinėtos bylos atnaujinimą, žurnalisto, kuris neteisėtai buvo apkaltintas už šmeižto nuteisimo panaikinimą, arba ryšių tarp tėvo, motinos ir vaiko, kurie buvo neteisėtai išskirti atkūrimą. Valstybės institucijos taip pat turėtų užtikrinti, kad kiti asmenys nepatirtų panašių pažeidimų. Todėl turėtų būti įmamasi bendrų priemonių siekiant išvengti panašių situacijų pasikartojimo ateityje. Pavyzdžiui, gali tekti pakeisti galiojantį teisinį reguliavimą ar teismų praktiką, arba gali reikėti pagerinti kalinimo sąlygas. Valstybė atsakovė parengia veiksmų planą, kuriame numato vykdymo priemonės ir perduoda jį ministrų komitetui. Kai valstybė atsakovė nusprendžia, kad dėmesį visų reikiamų priemonių, ji nusiunčia ministrų komitetui veiksmų ataskaitą. Jeigu pasvarstymo ministrų komitetas šią ataskaitą patvirtina, priimama galutinė rezoliucija ir byla užbaigiama. Priežiūros proceso metu pareiškėjai gali informuoti ministrų komitetą apie bet kokias problemas, kylančias siekiant gauti jiems priklausančią kompensaciją. Pilietinė visuomenė, atstovaujama nevyriausybinio organizacijų bei nacionalinių institucijų ginančių žmogaus teisės, taip pat gali įsitraukti į procesą ir bendrauti su komitetu dėl konkretaus teismo sprendimo vykdymo. 4 ministrų komiteto susitikimai kasmet yra skiriami priežiūros funkcijai. Jeigu būtina, byla gali būti svarstoma ir viename iš kitų susitikimų. Jeigu vykdant sprendimą susidarama su problemomis, ministrų komitetas turi daug įvairių priemonių, kuriomis gali padėti valstybei atsakovi šias problemas išspręsti. Kaip dėl taikių susitarimų bei vienašalių deklaracijų? Komitetas taip pat užtikrina, kad būtų gerbiami taikių susitarimai. Vis dėlto komitetas nėra atsakingas už vienašalių deklaracijų įgyvendinimą. Atsakomybė už tai tenka teismui. Daugiau informacijos apie sprendimų vykdymą ir priežiūrą, kurią atlieka ministrų komitetas, galima rasti komiteto bei Europos žmogaus teisų teismo sprendimų vykdymo departamento, padedančio komitetui vykdyti priežiūros funkciją interneto tinklalapiuose.